Labas, Laura. Kaip laikaisi? Atrodai nekaip. Gal jautiesi nekaip? Taip tiesą sakai, jaučiuosi tikrai nekaip. Esu labai pavargus. Dažnai svaigsta galva. Kiekvieną naktį sapnuoju baisiausius košmarus. Turėtum kreiptis į gydytoją. Jis tikrai tau padės. Taip, šiandien pasibuvau. Iš pradžių žadėjau nesikreipti, nes nemaniau, kad jausiasi taip prastai. Na ir kągi jis tau pasakė? Pasakė, kad greičiausiai tai išsekimas. Nuo nuolatinio darbo. Mane tu pažįsti. Žinai, kad aš negaliu nusėdėti vietoje. Taip ir maniau. Suprantu, kad trūksta pinigų, bet Laura, sveikata svarbiau. Kągi darys tavo dukrytę, jei turėsi atsigulti į ligoninę? Turiu idėją. Gal norėtumėj lankyti su manimi jogos klasę? Ten tikrai išmoktum atsipalaiduoti ir nusiraminti. Manau, sportas tau tikrai padėtų. Taip teisingai sakai. Gydytoja man patarė tą patį. Kai pradėjau lankyti jogos treniruotes, jaučiuosi daug geriau. Geriau miegu ir apskritai jaučiuosi daug sveikiau. Įsivaizduok, net migrenos priepuolį nebepasireiškia taip dažnai. Puiku, negalvojau, kad joga gali tai padėti. Tau būtina tai pabandyti. Manau, tau tikrai patiks. Gal galėčiau kitą savaitę su tavimi nueiti į treniruotę? Žinoma, bet kas prižiūrės savo dukrytę? Treniruotės vyksta vakarais. Nieko tokio, paprašysiu savo mamos. Manau, kad ji tikrai sutiks man pagelbėti. Labai gerai. Tuomet susiskambinkime pirmadienį ir susitarsime, kur ir kada susitinkame. Labai ačiū, Violeta, už patarimus ir pagalbą.